Sveiki, su jumis Andrius Valiukevičius ir noriu parodyti jums savo mėgstamą pastarojo meto kokteilį dviračiams. Dviračiai tai nėra įžeidimas, dviračiai tai yra tie žmonės, kurie yra kūdi kaip dviračiai, o tai įžeidimas nėra dėl to, kad yra iš tiesų daugiau pavydo scena negu įžeidimas ir dviračiai gali valgyti, ką nori ir kiek nori ir kada nori. Tai va, tai iš tiesų aš jiems dėl to pavydžiu ir kažkada pats buvau dviratis ir atsiminu tuos laikus ir su nostalgija juos žvelgiu. Ir dabar dar save laikau dviračiu, bet jau vis tiek toks triratis daugiau. Tai va, kokteilis susidarys iš tokių ingredientų ir aš pasidariau mokslinius skaičiavimus netgi. Kokia bus jo energetinės vertė, čia yra moksliniai skaičiavimai ir jums tą statistiką netrukus pasakysiu, bet kokteilį sudarys vienas bananas ir bananas be odos sveria 130 gramų ir po to visą sumą, kiek ten bus angliavandenių, baltymų, riebalų pasakysiu, viską sudėjęsiu, taigi žiūriu bananą, metu čia nesasimnu vieną kartą bananą dėdamas į blenderį, pjaušiau ir kažkas taip man labai gražiai iš manęs mane patraukė per dantį, sakydamas, tai kam Andriau tą bananą pjausti, kad blenderiui būtų lengviau. Tai va, šį kartą tokios klaidos nedarysiu ir tokios paslaugos blenderiui, meškos paslaugos, jeigu jisai pats treniruojasi ir atlieka savo darbą, tada dar čia dedu pusę avokado, šį perpjoviau jau iš anksto ir išimiau kauliuką, ir dedu pusę avokado. Ir, ne, iš tiesų turiu dėti ne pusę avokado, turiu dėti visą avokadą, nes pagal receptą, pagal savo visą statistiką, kurią suvedžiau, turi būti čia visas avokadas. Taigi dedu antrą pusę avokado, va, su šaukšteliu iš grando, avokadas jau buvo sunokęs toks ir minkštas. Va, dažnai būna bėda tokia, kad kai avokadus perkam, kad jie iš pradžių būna dar kieti ir lauki, kol sunoks ir tada jau kai atrodo tau, kad jie prinoko jau ir yra tinkami valgyti, iš tiesų būna supūvę. Na, šį kartą taip neatsitiko. Aš šiek tiek nusiplaunu rankas. Gerai, tai yra bananas, avokadas. Dabar tada avokadė ir bananė jau yra šiek tiek ląstelienos, bet dar tada, kad jos būtų daugiau, dedu špinatų lapų, va taip saujelę. Ar tada, kad būtų daugiau vitamino C, dedu juodųjų serbentų, šaldytų juodųjų serbentų, šaldyti juodieji serbentai patys yra tokie labai rūgštus. Na, tai va, taip iš akies truputėlį čia pabarstau, gal pabarščiau daugiau negu norėjau, kas dar lieka. Dar tada lieka baltymai. Baltymai iš tiesų mano manimu, mano skonio receptoriams, kurie yra labai labai neišlavinti ir aš iš tiesų labai menkai išskiriu skonius ir man faktiškai viskas yra skanu. Maistas turėtų būti iš tiesų labai jau toksai tragiškas, labai tragiškai pagamintas, kad man būtų neskanu. Tai man tokie, arba galbūt tai yra dėl to, kad daug metų kultūrizmo varžybose dalyvau ir daug metų dietų laikiausi, tie skonio receptoriai yra tokie, kad man viskas skanu ir man šiaip nebūna, kad kažkoks maisto produktas su kitu maisto produktu nederėtų ir kokteilyje man visi skoniai dera tarpusavyje, tai nesvarbu, kokius aš dėčiau vaisius ir, sakykime, tarkime, čia bananas, o baltyminių miltelį yra mėlynių skonio, dar juodusius serbentus įdėjau, bet jeigu netgi dėčiau ten kokį šokoladinio skonio baltymų miltelius, tai man vis tiek pagal skonį tiktų, man būtų labai skanu ir aš dažnai taip darau, visai ten eksperimentuoju. Tai va, tai yra visi sausi ingredientai čia sudėti, kurie turi kaloringumą. Ir tada dar užpilsiu vandeniu, čia bus beveik pusė litro vandens, greičiausiai iš akies matau, kad čia bus 400 ml, bet dabar tada visą tai, ką sudėjau, va, esu susiskaičiavęs bendrą kaloringumą, ar tas bendras kaloringumas būtų, vėlgi primenu, kad tai yra vienas, visbašau, pilnas gan didelis, va tokio va dydžio buvo avokadas, vienas gan didelis bananas, va maždaug tokio dydžio buvo bananas. Nu, kaip bananas atrodo, jūs žinote. Tada buvo špinatai. Špinatų galima neskaičiuoti, realiai ten bus viena, maksimum galbūt 2 kalorijos. Ir tie šaldyti juodieji serbentai, ten irgi bus kelios kalorijos, kurių skaičiuoti nereikia. Jie paklaidą tokia labai nedidelė sudarys, taigi bendras kaloringumas dar vandenį. Pilsiu, vanduo kalorijų neturi. Ir 2 kaušeliai baltymų miltelių. Bendras kaloringumas tada, kaip rodo mano moksliniai paskaičiavimai, puslapyje kalorijos.lt bus 700 kilokalorijų, angliavandenių bus 38 gramai, baltymų 47,5, iš kurių 43
trys bus gyvulinės kilmės, reiškia tokių tikrų veikliųjų baltymų, kadangi sportinėje mityboje skaičiuojami tik tai baltymai iš gyvulinės kilmės produktų, tik jų pasisavinimas yra toks jau labai, labai aukštas jų pasisavinimo koeficientas ir tada dar yra 40 gramų riebalų. Tai va, tai viskas suapvalinus maždaug būtų beveik 40 gramų angliavandenių, 40 gramų riebalų ir 43 gyvulinės kilmės, 43 gramai gyvulinės kilmės baltymų. Dabar kodėl sakau, kad yra kokteilis dviračiams? Dviračiai tai yra tie žmonės, kurie sunkiai priauga svorio ir jie sunkiai priauga svorio dėl to, kad dėl greitos medžiagų apykaitos maistas iš žarnyno labai greit yra pašalinamas ir organizmas spėja nedaug to maisto įsiurbti. Dabar, kai yra valgomi tokie kompleksiniai valgymai, kuomet kiekvienu valgymu, šiuo konkrečiu atveju taip pat, yra visi trys makronutrientai, tai yra baltymai, angliavandeniai ir riebalai, tas maisto pasisavinimas sulėtėja ir maistas ilgesnį laiką būna virškinamajame trakte ir tada organizmas turi daugiau laiko ir didesnius šansus didesnę to maisto dalį įsiurbti. Tai va, čia viena iš pagrindinių taisyklių ektomorfams arba dviračiams, kurie nori priaugti svorio, tai valgyti tuos tokius kompleksinius valgymus. Ir ląsteliena taip pat dar tą pasisavinimą truputėlį ištiesia ir sulėtina, ir ląsteliena taip pat, kurią aš čia dėjau, tai yra špinatų lapai, taip pat reikalinga tam, kad žarnynas po to gerai valytųsi. Na, nepaisant to, kad čia iš tiesų bus toks skystas maistas, tai žarnynas nuo jo nesudėtingai valysis ir jame ląstelienos vis tiek bus labai daug. Tai va, dabar supilu vandenį ir uždengsiu ir bus daug, daug triukšmo. Kas bus tas triukšmas, jūs įsivaizduojate, ar kaip kokteilis atrodo įsivaizduojate, ar kaip aš jį gersiu, taip pat įsivaizduojate. Tai va, tokia mano jums siūloma idėja ir skanaus.